iki, tai sėdim, mes važiuosim su mašina ir ji vadinasi Audi RS 5. Nebloga mašina, ne? Gerai, į vidų daugiau, ja. Tai va. O trasa yra, nu, tai pamiršau pavadinimą. Daytona. Jo, Daytona. Ir ji yra Amerikoje. Laikykis, tai va, šitą trajektoriją. Laikausi. Ir dabar prie geltonos daugiau, daugiau prie geltonos. Taip. Matai, kai gerai važiuoja. Matau. Ir kaip sakai, reikia laikytis prie geltonos linijos. Gerai. Tai. Čia per išorinę taip gali, dabar vidinę. Ir jeigu nori dar tokių video kaip šitas, būtinai pasubskrabinkit arba palaikinkit. Ir jeigu galit, abudu padarykit. Žiūrėk, žiūrėk. Ko jis šio mane stumė? Nu, važiuojam. Kur kiti? Viskas pirmas tu. Keista. Nu. Va, varo. Nes nejunginėk tu kamerą. Gerai. Neblogai. Dar tik trumpai. Oi. Lėktuvas skrenda. Na ja. Kur manai, kad jis skrenda? Nežinau. Miami gal. Gal. Arba į Kaliforniją. Trumpai paldėsiu. Visai toli. Ir būtinai pakomentuokit, kokia yra jūsų mėgstamiausia mašina. Nu, kokia yra mūsų mėgstamiausia mašina, kur manot, kad yra. Nu, taip, kokia yra mūsų mėgstamiausia mašina, išbėkit komentaruose. Ką, pirmas viskas, gerai? Nu jo, pirmas.